melstis už gyvus ir mirusius, bet ir mirusį palaidoti. Popiežius Pranciškus savo katecheze trečiadienio bendrojoje audiencijoje Pauliaus VI salėje kalbėjo apie paskutinį gailestingumo darbą, primindamas jo aktualumą. Kai kuriuose pasaulio zonose gyvenančiose su karo rykšte, kur bombos dieną naktį sėja baimę ir nekaltas aukas, šis kvietimas yra liūdnai aktualus, sakė popiežius. Taip pat ir šiandien kai kas rizikuoja gyvybę, kad palaidotų nelaimingas karų aukas. Todėl šis gailestingumo darbas nėra toks jau tolimas mūsų kasdienybei, pasakė popiežius. Jis priminė, jog krikščionims palaidojimas yra pamaldumo, bet taip pat didelio tikėjimo, kad prisikelsime veiksmas. Melstis už mirusius tai pripažinti jų liudijimą ir gėrį, kurį padarė. Bet negalime pamiršti nuoširdžios maldos už gyvuosius. Popiežius paminėjo kelis kasdienio gyvenimo pavyzdžius. Kai mamos ir tėčiai palaimina savo vaikus, malda už ligonius, taip pat tylią maldą, kartais su ašaromis, kai išgyvenami dideli sunkumai. Tačiau geras krikščionis meldžiasi ypač artimo meilės darbais. Popiežius papasakojo ir apie vakarykštės dienos mišiose, Šventosios Mortos namų koplyčioje sutikta jauna verslininka, kuris per ašaras papasakojo apie bankrutuojančios firmos sunkumus ir kaip stengiasi neatleisti iš darbo darbuotojų, žinodamas, kad jei taip pasielgtų, nukentėtų 50 šeimų, o jo sąžinė tai slėgtų visą gyvenimą. Popiežius Pranciškus parėmė tarptautinę konferenciją Abu Dabyje apie kultūros vertybių apsaugą konfliktų zonose, reikšdamas viltį, kad šis renginys paženklins naują etapą žmogaus teisių įgyvendinimo procese.